Taip, ką grįžtam su fizinė veikla ir duosim dabar mūsų šios dienos svečiui pūsti balioną ir pasižiūrėsim, ar jam pasiseks atsidurti radistų topo viršuje. Tai aš esu pasiruošęs dabar timerį ir pasiruošęs? Gerai, tvarkoj. Tai... Pasiruoš taip, ne? Jo, taip geriausia pasiruošti. Taigi, ką, 3, 4, važiuojam. Wow, gerai eina, gerai eina. Labai, labai stiprus pirmasis įpūtimas. Žinau, kas keičiasi, jis patruputėlį žaliuoja. Ar tėme prie 3 taškų zonos? 19 sekundžių. Balionas jau labai, labai didelis. Wow, 2-3. Net nespėjau, sustabdyti. 24 sekundės buvo. 24 sekundės kablelis viena. Prisipūtė ne kaip balionas. Kaip jau tiesi? Nieko, gerai. Galvoju, kad bus lengviau, iš tikrųjų. Gerai, žinok, man atrodo, kad tavo rezultatas čia turėtų būti žiauri geras. Žiauri geras. Man atrodo, tu patekai, žinok, patį kokį 7. Oho, oho, wow. Nu, tai ką? Neaplinkiai, bet vis laik yra kur tobulėti.